Labas vakaras. Laida skirta rinkimams Tautos balsas sveikinasi su žiūrovais ir rinkėjais. Šiandien laidoje Lietuvos liaudies partijos nariai, kurių sąrašo numeris savivaldybių tarybų rinkimuose yra 22. Taigi pristatau laidos dalyvius. Andrius Šedžius, Lietuvos liaudies partijos kandidatas į Šiaulių miesto savivaldybės tarybos narius. Merus, sveiki. Labas vakaras. Ilona Miknienė, Lietuvos liaudies partijos kandidatė į Šiaulių miesto savivaldybės tarybos narius. Labas vakaras. Labas vakaras. Michailas Rostovskis, Lietuvos liaudies partijos kandidatas į Šiaulių miesto savivaldybės tarybos narius. Labas vakaras. Labas vakaras. Nijolė Valatkienė, Lietuvos liaudies partijos kandidatė į Šiaulių miesto savivaldybės tarybos narius. Labas vakaras. Labas vakaras. Ir Laura Liaudeneckienė, Lietuvos liaudies partijos kandidatė į Šiaulių miesto tarybos narius. Labas vakaras. Labas vakaras. Lietuvos liaudies partijos numeris 22. Kovo pirmą dieną tiesiogiai rinksime merą ir tarybos narius. Lietuvos liaudies partijos sąrašo vedlys, šalia mane sėdintis partijos pirmininkas šiaulietis Andrius Šedžius. Tai pirmininkė, jūsų pirmiausia ir klausiu, koks yra partijos šūkis ir su kokiu sąrašu einate į miesto valdžią? Na, iš tiesų šūkis yra mūsų labai paprastas ir galbūt mes neturim ne vieną šūkį, mes labiausiai turbūt norėtumėm, kad kiekvienas galėtų pasakyti didžiuojosi, kad esu šiaulietis, tai turbūt mūsų pagrindinis tikslas ir užduotis, kad po šių rinkimų daug kas pasikeistų mieste ir žmonės taptų laimingesni, labiau džiaugtųsi tiek mūsų miestu, tiek to miesto privalumais kitų Lietuvos miesto atžvilgių. Be jokios abejonės mes turime puikią komandą. Šiandien jūs matote daug jaunų, puikių, energingų žmonių, kurie yra pasiruošę dirbti Šiaulių miestui, kurie nepaliko Lietuvos, neišvažiavo, o vis dėlto ryžosi kurti ateitį čia, patys savo ir savo vaikams ir anūkams. Tai aš iš ties labai norėčiau pasidžiaugti tokia mūsų stipria komanda ir pagituoti visus Šiaulių miesto rinkėjus, pagalvoti, kad verta rinktis vis dėlto tos žmonės, kurie patys nepraranda vilties ir suteikia vilčių kitiems. Ačiū. Na, o dabar kviečiu prisistatyti trumpai kiekvieną kandidatą, vardas, pavardę, kokiai sričiai atstovaujate. Prašau. Esu trenerė Ilona Miknienė, dirbu kūno dizaino studijoje MagiFix ir vykdau sėkmingai savo veiklą. Prašau, toliau. Esu Michailas Rostovskis, esu visuomenininkas, esu Šiaulių miesto egzotinių gyvūnų klubo pirmininkas. Ir tiesą sakant, kviečiu jūs tikrai šiais metais balsuoti būtinai, nes turim stiprią komandą. Ačiū. Toliau. Esu Nijolė Valatkienė, dirbu asmeninė finansų konsultantė. Ateikite, prabalsuokite būtinai kovo pirmą dieną, nes paskui nekeikite visų kitų. Dėkui, prašau. Esu Laura Liaudeneckienė, šiuo metu esu Šiaulių universiteto finansų valdymo studentė. Buvusi emigrantė, dabar gyvenam Šiauliuose, auginam čia vaikus ir norim, kad jie užaugtų gražiame, saugiame, šviesiame mieste. Ar galiu paklausti, kodėl grįžote atgal į Lietuvą? Kaip aš visada jokauju, grįžom todėl, kad atsikandom emigranto duonos. Norim vaikus auginti čia, norim, kad jie eitų į mokyklas, į gražias mokyklas. Ne kaip užsienį, nieks netimtų jų iš mūsų, kad jie auktų mūsų mieste Šiauliuose, kur užaugo mūsų tėvai ir mes. Andriau Šedžiaus, noriu klausti, na, jūs susitinkate su rinkėjais. Sakykit, prašau, kokius lūkesčius girdite, ko šiandien reikia rinkėjui, su kokiom viltim jis ateis kovo pirmą dieną į rinkimus, ką šneka paprasti žmonės? Na, iš ties, man tai jau yra 6 rinkimai ir gyvenimo patirtis išmokė klausyti žmonių, klausyti, ką jie kalba, kokie jų yra lūkesčiai, kokie jų norai. Ir iš tiesų aš matau, kad iš esmės pasikeitė pats požiūris rinkėjų į kandidatus. Jeigu anksčiau buvo galima prisikabinti mieste daug gražių plakatų, reiškia neiti į jokius susitikimus ir tikėtis, kad žmonės ateis balsuoti, tai šiandien rinkėjas jau yra išprusęs, jis supranta savo vertę, supranta, kas yra pagal pareigas, kam priklauso,
reiškia, kuo užsiema politikai taryboje, kuo užsiema administracija. Ir klausimai jau yra labai konkretus, aiškus. Tokių tuščių pažadų dalinti jau niekas neleidžia, turi atsakyti į labai aiškius ir konkrečius klausimus, ką padarysi kitaip, kaip, kokių priemonių imsies, reiškia, iš kokių lėšų tą darysi ir panašiai. Tuščiai kalbėti, tuščiais šūkiais, tuščiais lozungais jau niekas nebeleidžia. Ir iš tiesų, kiek man teko lankyti įstaigų, valstybinių įstaigų, privačiuose įmonėse, reiškia, susitikti su žmonėmis, įvairūs klubai ir įvairios nevyriausybinės organizacijos jau turi tam tikrus reikalavimus keliamus ir vizijas, ką jie norėtų, iš ko jie norėtų iš politikų, ko galbūt nepadarė esami politikai, kurie buvo valdžioje tuos 4 metus. Ir iš tikrųjų tie žmonės labai nuosekliai siekia savo tikslų ir tų politikų greičiausiai, kurie neįvykdė savo pažadų, neberinks, o tokių šiuo metu mūsų mieste yra daug. Tai gal tada siūlau ir negvildenti tų klaidų, kurios yra padarytos. Na, o kreipiuosi į pašnekovus ir klausiu, o kokių pokyčių reikia? O su kokia jėga ateinam? Ką mes pasiūlom? Ką galime pasiūlyti miestui? Prašau, Ilona. Miestui tiesiog būtinai reikėtų padaryti sporto infrastruktūrą, sukurti naują, kad būtų visiems žmonėms prieinamos galimybės pasportuoti lauke ir tikrai būtų labai malonu matyti, kad prisijungtų mūsų Šiaulių miesto treneriai ir padėtų skatinti fizinį aktyvumą ir visi susibirtume drauge, sukurdami sporto renginius ir padarydami tiesiog seniorams kažkokias galimybes jiems pasportuoti ir pradėti judėti drąsiau ir išeiti į lauką, kad ne vien sėdėti prie televizorių ir skatinti savo sveikatą. Na, iš tiesų, aš norėčiau galbūt labai trumpai Iloną papildyti. Mes turime ir savo programą įsirašę, ir Ilona labai daug prisidėjo būtent prie šios srities sveikatinimo. Ir man labai apmaudu, kad, sakykime, iš mūsų miesto biudžeto sportui yra skiriama tik tai 1,2% biudžeto, viso Šiaulių miesto biudžeto. Tuo tarpu savivaldybės išlaikymui yra skiriama 6% biudžeto. Tai iš tiesų matome, koks yra požiūris į žmonių sveikatą, koks yra, reiškia, finansavimas ir mes šioje srityje tikrai esame labai susirūpinę, tuo labiau, kad anksčiau būdavo tikrai labai gerų masinio sporto renginių ir jie dabar yra pamiršti. Nereikia čia prigalvoti kažkokių tai, reiškia, stebuklingų dalykų, tiesiog prisiminti tai, kas buvo gera ir tą gerą visą vėl įgyvendinti naujam gyvenimui, tiesiog, kad tai būtų tradiciniai renginiai ir iš tiesų, kiek yra renginių organizuojama mieste, matome, kiek susirenka žmonių, kad tokie renginiai yra reikalingi. Kas liečia Ilonos pasiūlymo dėl viešųjų sporto kompleksų, tai iš tiesų yra nesudėtinga, labai paprasta. Mes turime pavyzdžių Aukštabalio arba Rasos, kitaip tariant, Rasos mokykloje, kur stadione yra treniruokliai ir iš tikrųjų žmonės ten ateina, sportuoja, pagrinde pagyvenę žmonės, nes jie neturi galimybių susimokėti už treniruoklių sales ir iš tikrųjų jiems tai yra, na, toks kaip ir vienas iš išsigelbėjimo, reiškia, variantų sporto prasme. Tai iš tiesų tokių kompleksų mieste turėtų atsirasti ne vienas ir ne du, galbūt kelios dešimtis, ypač tuose rajonuose, kur yra daug daugiabučių namų ir žmonės iš tikrųjų nori sportuoti, nori judėti. Aš džiaugiuosi, kad Ilona turi tokį entuziazmą, užsidegimą ir iš tikrųjų jinai pati organizavo vasarą nemažai tokių lauko, reiškia, treniruočių, viešų treniruočių, kur galėjo bet kas ateiti. Gaila, kad nesusilaukė iš dabartinės savivaldybės administracijos
pritarimo ir pagalbos, netgi viešinimo prasme. Aš manau, kad šitą klausimą mes tikrai labai gerai išjudinsim ir su tokiais entuziastingai žmonėm tikrai padarysime daug. Ir su senjorai švesime ne tik spalio pirmą dieną. Michailai, kreipiuosi jūs. Kokių pokyčių reikia miestui? Aš manau, kad pokyčių tikrai reikėtų labai daug, nors mes dažnai šnekame apie tai, kad iš tikrųjų mieste pas mus, jeigu ir kalbam ir stengiamės kalbėti, kas yra blogai, iš tikrųjų mes turime daug labai gerų dalykų. Vyksta renginiai, vyksta koncertai, žmonės džiaugiasi tuo gyvenimu, mes norim kartu gyventi. Aš esu visuomeninis žmogus ir aš labai džiaugiuosi, kad jūs, mėlėjai, tikrai ateinat prie manęs mieste ir paklausėt, ką man reikėtų daryti, vienu ar kitu klausimu, aš tikrai jums padedu, kiek įmanoma, reiškia. Aš tikrai norėčiau, kad jūs balsuotumėt už mūsų partijos 22 numerį ir tiesą sakant, už mūsų būsimą merą Andrių Šedžių, nes jisai žmogus, kuris nori dirbti ir jeigu aš pakliūsiu į tarybą, aš tiesiog priversiu jį dirbti, jisai nieko nesidės, reiškia, ir turės padaryti tą, ką jis pažadėjo. O kadangi mes, ačiū labai, o kadangi mes norim dirbti kartu, aš noriu ateiti tarybą tam, kad suburt komandą. Komandą žmonių, kurie dirbs dėl jūsų ir stengsis. O klausimų yra tikrai labai daug. Mano sritis yra gyvūnai, aš esu klubo pirmininkas ir žmonės pas mane atina, bendraujame, rodome laidas įvairias įdomias ir vaikus ugdome mylėti gyvūnus. Bet mūsų savivaldybė dažnai savo sukauptas lėšas, ką gauna iš mūsų, nežinau, kur jas panaudojo, bet aš dėl to ir norėčiau pakliūti ten, kad sužinot vis dėlto, kas čia dedasi. Ir kai žmogus ateina ir prašo pamaitinimų į katiną, kad bent ženklą pastatytų, sako, tu per mažai katinų, reiškia, šeritų du, tik tai, jeigu šertum 10, mes to tą ženklą pastatytumėm. Reiškia, tokių dalykų būt negaliu, o kokį nors namelį ten padeda, reiškia, irgi jisai tas katinas, jisai kažkur turi įlysti ir šiltai gyventi. Reiškia, yra daug labai problemų. Kačių maistui žmonės patys savo lėšas skiria, nieks neina į savivaldybę ir neprašo pinigų, tai bent nors parodykim dėmesį ir pasidėkokim tiem žmonėm, kai jie sugeba kažką daryti. Reiškia, buvo tokia situacija, kai aš atėjau sekmadienį ligonę aplankyti žmogaus, tai tiesa buvau pašiurpęs, todėl kad iš tikrųjų atėjo jaunas vyras 19 metų po operacijos pas sesutį ir sako, man reikia perrešti žaidą, taip jam pasakė, kad sekmadienis ir binto nėra. Tai žinokit, aš buvau labai supykęs ir tiesą sakant, vienu žodžiu, aš noriu, kad būtų viskas geriau. Jeigu jūs šį kartą prabalsuosit, visi, bent jau tie, kas mane pažįsta, aš būsiu jums labai dėkingas, ačiū labai. Prašau, toliau. Kadangi dabar jau tapo močiute, labai susidūrėm su aktualia problema. Stebėmės, kodėl mamos su mažais vaikais su vežimukais važinėjasi po prekybos centrus. O tada dabar jau supratau, kodėl. Šaligavi borteliai be galo aukšti, su vežimukais pravažiuoti nėra kur. Šitą problemą jau sprendžiasi daug metų. Reikėtų turbūt tikrai rimtai susiimti. Norim, kad vaikus gimdytų, o sąlygų nesudarom. Balsuokit už 22 numerį, tikrai padarysim. Šalia gatvėj bus nutesti. Taip. Prašau, toliau. Aš mieste iš tiesų irgi matau problemą ir ne vieną. Mes gyvenam Šiauliuose, kuris turi tokį gražų pavadinimą Saulės miestas. Nu ir kaip tą Saulės miestą mes matom? Tokį tamsoko, niūrų, su... Aš bent jau pro langą matau tai apleistą pastatą, labai gražią, buvusią gitarių vidurinę mokyklą, kurios dabar langai yra užkalti, prie kurios durų renkasi jaunimas, valkatos ateina ir langai daužomi yra, policija pastovi važiuoja. Tai man labai aktuali ta problema yra, kad miestas atrodytų gražiau, šviesiau ir kaip Europos patirtis parodė, kad pastatas nenaudojamas 10 metų, jis iš tiesų turėtų būti likviduotas arba tenai vykdoma kažkokia veikla, o ne stovėtų. Ir tai yra ne viena mokykla ir ne vienas pastatas, savivaldybės pastatas Šiauliuose, į kurį nekrempiama dėmesio, tiesiog jisai paliekamas kaip pastatas vaiduoklis. Aš pirmininko noriu klausti, jūsų nuomonė, kas ten turėtų įsikurti? Turime pastatą, turim stadioną fantastinį. Kas ten turėtų jūsų nuomonė apsigyventi? Na, kadangi gitarių mokykla buvo ne vieną kartą susilaukusi investicijų ir ten iš tikrųjų tas pastatas yra per daug geras, kad jį nugriauti ir ta pati statyba ne tokia sena. Tai iš tiesų į tokį pastatą būtų galima sukelti ir nevyriausybinės organizacijas, ir įvairias, reiškia, įvairius klubus, sporto mėgėjus, kurie iš tiesų su mielu noru, reiškia, tokiam gražiame šviesiame pastate galėtų vykdyti savo veiklą ir ten gimtų tikrai gerų idėjų, gerų minčių. Tiesiog iš savivaldybės pusės aš matau
organizacinį darbą, tai yra galbūt keletas žmonių, kurie būtų lyg ir pastato administratoriai, jį šiek tiek prižiūrėtų, o visos organizacijos, klubai, reiškia galbūt ir netgi pavieniai asmenys, kurie norėtų vykdyti ten kažkokią tai savo veiklą, labai puikiai užpildytų tas erdves ir pastatas būtų išnaudojamas, nestovėtų, reiškia, dikai ir galbūt žmonėm būtų šiek tiek saugiau, nes aš tikrai pritariu Laurai ir tokie pastatai vaiduokliai kelia siaubą ir kelia rimtą pavojų vaikams, kurie, na, kitą kartą galbūt iš smalsumo tokiuose pastatuose, reiškia, nori apsilankyti pro kažkokius tai, reiškia, plyšius ar tarpus įlysti ten ir paskui gali įvykti įvairių nelaimių, įvairių nelaimingų atsitikimų. Ir pas mus jau yra tokia, na, praktika susiklošius, kol neatsitiko kažkoks rimtesnis incidentas, rimtesnė bėda, niekas apie tai negalvoja. Tai mes, užsiimdami prevenciją, būtent galvojame apie tokius dalykus. Mums labai svarbu, kaip gyvena šiauliečiai, kokie yra jų rūpešiai ir tokie klausimai tikrai būtų sprendžiami visų pirma ir neatidėliotinai. Kreipiuosi į visus Lietuvos Liaudės partijos kandidatus. Kas turite pasakyti, laikas labai greitai senka, trumpai, kokių reikia pokyčių, kokius klausimus matote aktualius? Prašau. Labas vakaras, esu Lietuvos Liaudės partijos kandidatas į Šiaulių miesto tarybos narius. Mano vardas Mindaugas Ancius, sąrašo numeris 56. Dar nežinau, kaip jums, mėly žiūrovai, bet man jau šita korumpuota, kiekvieną kartą renkama valdžia, susitepusi, kai invalidumą gaunantis asmenys sugeba vairuoti mašiną be akinių, na, man jau nusibodo. Nežinau, kaip jum, todėl raginu visus balsuoti už jauną kolektyvą, neturinti politinės patirties, tačiau turinti gyvenimišką patirtį. Juk savivaldybės taryba yra arčiausiai paprasto žmogaus esanti valstybės institucija, ar ne? Tai ten turėtų būti žmonės netitrūkę nuo realaus pasaulio. Taip kad Lietuvos Liaudės partijos sąrašas, kur asmenų amžius yra vidurkis 30 metų, puikiai žinantis, kas yra mūsų mieste, kas mūsų kieme, turim sąrašą jaunų žmonių, energingų ir su puikiu vedliu. Tai Andrius Šedžius, pats geriausias kandidatas, bent jau mano akim, iš Šiaulių miesto merus. Taip kad kovo pirmą tikrai kviečiu visus balsuoti, netiduoti šitą teisę keliem žmonėm. Kiek mūsų Šiauliuose? 100 000. Susirenkam balsuoti 20. Na tai kodėl kiti nebalsuoja? Taip kad nepalikit saujeliai politinių partijų draugams nuspręsti, kas bus mūsų valdžioje. Taip kad kovo pirmą, tikiuosi, susitiksim prie balsadėžio. Ačiū. Prašau, prašau, Goda. Labas vakaras. Esu Goda Gargasaitė. Džiugiuosi, kad atstovauju Lietuvos Liaudės partiją, numeriu 3. Ir nenorėčiau čia kalbėti skambiom frazėm, gražiais pažadais, bet tiesiog prasidėjus rinkiminiai agitacijai, kurioje ir pati dalyvauju, vykstu į susitikimus. Ir labai liūdna, nes dažnai tenka sutikti gan abejingų veidų, kurie jau matosi, kad yra pavargę. Ir klausia tiesiog, ką jūs padarysite, kaip jūs čia padarysite. Iš tikrųjų, nereikia čia galvoti, kad mes pastatysime mieste kabančius sodus, nutiesim oro geležinkelius ar dar kažką. Pradėsime tiesiog nuo paprastų darbų, kaip ir kolega Mindaugas minėjo, esame patys šiauliečiai, patys vaikštame mūsų Šiaulių miesto gatvėmis, bendraujame su žmonėmis ir bandysime pradėti nuo mažiausių darbų. Esu Alma Bogdanavičienė, partijos numeris 22, kaip žinote, o mano numeris yra 2. Aš noriu visiems padėkoti. Mes buvome vasario 16 šventėje. Buvo gan didelis būrys žmonių. Tai norime, kad būtų ir toliau taip, kad politikai visada būtų tarp žmonių, o ne šalia kažkur užsidarę kabinetuose, prie kurių negalima prisibelsti. Ačiū. Ir aš dabar jau kreipiuos į dalyvius po vieną sakinį, kodėl žmonės turi balsuoti už 22 sąrašą. Prašau nuo jūsų.
Balsuokite už 22 sąrašą, nes mes padarysim tikrai gražų ir sportinį mūsų pasaulį. Prašau, Miša. Aš tai manau, kad jūs pirmoji tikrai turėtumėt aplamai balsuoti, nes kaip ir mūsų kolega sakė, ir man tai labai patiko, kad vis dėlto žmogus atėjęs prie balsadėžės, jis turi žinoti, ką jisai myli, kuo jisai gyvena, ir mes turime būti visi kartu. Taigi tikrai kviečiu jūs visus ateiti ir jeigu jūs neprabalsuosite šį kartą, kito karto gali nebūti. Visą gerą. Prašom. Ateikite, prabalsuokite už 22 partiją. Tikrai darysime Šiauliuose, kad būtų tvarka. Prašau. Mes labai stengsimės, kad Šiauliai būtų gražus, tvarkingas miestas ir svečiam, ir patiems šiauliečiam, kad jie visi čia gyventų gražiai, nesirūpindami daug dėl problemų, nespręsdami tų problemų, kad nebūtų taip, kad neprisibeldžiame pas valdininkus. Į klausimus niekas neatsako, tikrai stengsimės nuo širdžiai dirbti žmonių labui. Prašau. Na, iš tiesų, mes daug kalbame apie dėmesį žmogui ir man labai keista, kad kiekvieną kartą man aplankant įvairius renginius, išvažiuojant į miestą tam tikromis progomis, aš pasigendu to dėmesio. Ir tikrai nenoriu kalbėti apie tuos atvejus, kurie buvo prieš pusmetį ar prieš metus ar daugiau. Tiesiog mano kolegė Alma užsiminė apie vasario 16. Tikrai labai gražus renginys, labai reikalingas ir ugdantis pilietiškumą, skatinantis mus prisiminti, kad esame Lietuvos Respublikos piliečiai, kad tai yra mūsų šalis, kad mes patys sprendžiame, kokio gyvenimo mes norime. Ir tokia diena, kada yra negalvojama visiškai apie žmonės, man yra labai keista, nes iš tiesų turbūt kaip ir dažnas atvejis, taip ir šią vasario 16 savivaldybės administracijos darbuotojai tiesiog nesitikėjo, kad vasario 16 gali būti šalta, kad vasario 16 bus sudėtinga 2 valandas stovėti ir klausyti, reiškia, politikų kalbų ir galų gale koncertuoti ne tik tai suaugusiems, bet ir vaikams. Be jokios abejonės buvo ir tokių, kurie turbūt po vasario 16-osios atsigulė į ligos patalą savaitį ar ilgiau, nes iš mokyklų atvesti vaikai, kurie tiesiog turėjo sudalyvauti šventiniai eisenoj, vėlgi tas pačias 2 valandas turėjo stovėti stingdančiam šaltyje ir klausytis mūsų miesto, reiškia, vadovų, politikų kalbų, ilgų kalbų, rinkiminių kalbų, kurių galbūt neturėtų būti tokia šventinė diena. Na ir jeigu paimsime kelias dienas, reiškia, ankstesnės dienas, tai vėlgi vasario 14 diena, lyg tai tokia jaunimo šventė ir man pačiam teko pravažiuoti vakare miesto gatvėmis, jokios šventinės nuotaikos mieste nesijautė. Netgi tie patys šventiniai papuošimai, kurie dega šventinėmis dienomis mieste, buvo užgesinti. Ir iš tiesų jokios šventinės atmosferos mieste nesijautė. Tai jeigu jau mes norime, kad mūsų žmonės labiau džiaugtųsi, būdami šiauliečiais, kaip mes sakėm, didžiuotųsi, kad yra šiauliečiai. Jiems reikia ir parodyti truputį dėmesio, juk kartais netgi tokie paprasti dalykai, nereikalaujantis didelių investicijų, gali suteikti džiaugsmo. Juk tos, sakykim, lemputės, girliandos, jos nekainuoja kažkokių tai didelių pinigų. Ir iš jų padaryti širdis mieste, padaryti kažkokių tai, sakykim, su meilės diena susijusio atributų, juk nėra taip sudėtinga. Tuo labiau, kad savivaldybėje turime kultūros, reiškia, įstaigą, kuri iš tiesų turi gerų, talentingų žmonių, tai reiškia, tiem žmonėm arba niekas nesuformuluoja konkrečių užduočių, arba reikia galvoti apie tai, kad galbūt tie netinkami žmonės vadovauja tokiom įstaigom, jeigu nesugeba netgi, sakykim, tokiom
ypatingom progom papuošti miestą, padaryti, sukurti šventinę atmosferą. Tai vat, nuo tokių atrodo smulkių dalykų ir prasideda tas dėmesys šiauliečiui, eiliniam šiauliečiui ir galų gale pats miesto gyvenimas. Man iš tiesų po susitikimų su žmonėmis tenka išklausyti ir daugiau priekaištų. Pavyzdžiui, apie, sakykime, miesto centrą, kodėl jisai yra toks niurus, kodėl ten nesirenka žmonės ir ten, reiškia, na, nebeliko gyvybės. Tai atsakymas labai paprastas. Tas, sakykime, mokamas parkavimas miesto centrinėje dalyje, jis iš tiesų neatperka to, kad miestas ištuštėjo, nes surinkami pinigai už parkavimą sudaro, na, aš manau, į savivaldybės, reiškia, biudžetą patenka gal kokie 3000 eurų per mėnesį. Tai tikrai nėra tie pinigai, kurie gelbėtų savivaldybės biudžetą, o miesto gyvybei tai tikrai nepriduoda jokio pliuso ir iš tiesų žmonės, kurie galėtų turbūt atvažiuoti į miestą, pasivaikščioti Šiaulių miesto bulvaru, to nedaro, todėl kad mieste yra problema, nėra kur pastatyti automobilio. Tada žmonės renkasi prekybos centrus ir štai atsakymas, kodėl, reiškia, tas miestas ištuštėjo ir visi persikėlė į prekybos centrus. Tai yra ir daugiau tokių, sakykime, pastebėjimų, kuriuos išsako patys miesto gyventojai. Ir kas kitas, jeigu ne miesto tarybos nariai, tuos pastebėjimus turėtų atnešti į tarybą. Mes labai dažnai supainiojame sąvokas, kas yra tarybos narys ir kas yra savivaldybės administracijos darbuotojas. Tai savivaldybės administracijos darbuotojai yra tie žmonės, kurie atlieka darbą, kurie, reiškia, vykdo tam tikras užduotis, kurias suformuluoja taryba, tie patys tarybos nariai. O tarybos nariai tai turi būti tie žmonės, kurie, reiškia, girdi savo rinkėjus, girdi, ko nori šiauliečiai ir tuos pageidavimus šiauliečių perkelia į tarybos sprendimus. Jeigu tarybos sprendimai paruošti yra netinkamai, tai administracija privalo, reiškia, juos tobulinti ir keisti. Ir tai yra labai svarbu, nes dažnai politikai išrinkti į miesto tarybą pamiršta, kad jie atstovauja žmonių interesams ir nevykdo savo tiesioginių funkcijų, nevažinėja, nesusitinka su žmonėmis, nesusitinka su šiauliečiais. Tai vat tas darbas ir yra svarbiausias. Visi įsivaizduoja, kad Šiaulių miesto tarybos nario darbas yra ateiti, reiškia, į tarybos posėdį prabalsuoti ir kas savaitę ar kas dvi, reiškia, susirinkti komiteto posėdį. Bet iš tikrųjų tarybos narys tai turėtų būti tas žmogus, kuris kiekvieną savaitę bent kelias valandas skiria laiko susitikimui su miesto žmonėmis, su bendruomenėm, su, reiškia, sakykime, įvairiom nevyriausybinėm organizacijom, namo bendrijom ir taip toliau. Ir kuo daugiau tų, sakykime, problemų ar priekaištų iš jų išgirsta, tuo daugiau tos informacijos turėtų patekti ir į miesto tarybą. Ir galbūt tie sprendimai tada būtų labiau priimtini žmonėms. Nes kartais išgirsti tokių absurdiškų dalykų, kurie net nesuprantami yra sveikų protų. Aš iš tiesų apvažiavau ne vieną iki mokyklinio ugdymo įstaigą, kurioje išgirdau vieną esminį, reiškia, prašymą, kuris labai keista, kad negirdimas dabartinės administracijos ir dabartinių politikų. Nekeisti buhalterinės apskaitos tvarkos. Visi kaip susitarę tiesiog prašo, kad būtų palikti buhalteriai, reiškia, iki mokyklinėse įstaigose. Ir iš tiesų pasidomėjau praktiką kitų miestų. Tai vat Klaipėda padarius šitą žingsnį, vėl atgal grįžta prie senosios tvarkos. Tai ar mums neužtenka sveiko proto, ar neužtenka, reiškia, pavyzdžių, o galų gale paklausyti, ko iš tikrųjų nori šiauliečiai. Tai va tokie yra pavyzdžiai. Klausimas visiems labai paprastas. Ką reikia daryti po vieną žodį, kad tikrai didžiuotumėmės, kad esame šiauliečiai? Kas gali? Prašau. Manau, kad visų pirma turėtumėme visi susiburti į bendruomenės, nes šiuo metu tikrai yra
pastebėta, manau, daugelio aktuali problema, tai, kad mūsų politikai išskaido, pasirenka darželius, pasirenka tam tikras mokyklas ir ten dirba su jais. Iš tiesų, mes esame visi jauni, mes esame draugiški, todėl mes siekiame sujungti visus į bendruomenę ir siekti visko kartu. Prašau, labai trumpai, po vieną sakinį, kad didžiuotumėmės, kad esam šiauliečiai, prašau. Tai prašom. Na, iš tiesų, aš suprantu ir mūsų kolektyvą, dar visi tokie nedrasus, kai tenka susidurti su žmonėmis, kurie ne vienus metus jau dirba taryboje, jie, aišku, turi ir informacijos, turi ką pasakyti. Tai vienu žodžiu. Manau, kad mūsų sąrašas numeris 22 yra labai perspektyvus. Žmonės turi noro dirbti, turi geros pozityvios energijos ir mes ją panaudosime tik tai geriem tikslam. Politiniai reklamai skirta laida Tautos balsas baigime. Aš tik tai priminsiu, kad studijoje viešėjo Lietuvos liaudės partija, kurios numeris 22. Iki pasimatymo.